Šitą žemę man likimas dovanojo. Vilka dangų, sniego sodus ir pilis. Jį klevais raudonais rudenį liepsnoja. Jį atvėrus kiekvienam plačiai duris. Man jos grožio, kiek yra, tiek ir pakanka. Jos kalba mane užbūrė amžinai. Ir tegu ją visos negandos aplenkia. Mano žemė man vieninteliai namai. Jas lega pančiai neviltis. Laikas nenumaldomai bėga. 25 metai skiria laiko tarpas nuo tos akimirkos, kai Kazlų Rūda su visa Lietuva, Latvija ir Estija susijungė rankomis. Dabar pas likimo nuainį ir laimė tai, kad po 25 metų mes susirinkę gausių būrių šiandien įprasminsim mūsų stovėjimą, mūsų buvimą Baltijos kely. Svarbus ne tik tai mūsų savivaldybei, svarbus visai Lietuvai, Baltijos šalims, galų gale Baltijos kelias savo laiku buvo precedento neturintis pasaulyje įvykis. Taip kad trijų tautų valia tokiu būdu buvo išreikšta ir buvo parodytas kelias link nepriklausomybės. Nors buvo dar labai daug pavojų, buvome okupuoti, tačiau žmonės išreiškė savo valią ir tuo Lietuva, Latvija, Estija garsiai ir plačiai nuskambėjo pasaulyje. Pasimerskim trumpai, Dievo palaimos paprašykime mums čia susirinkusiems, prisimindami tuos, kurie čia stovėjo tame kelyje, kurie užkeliavo šio pasaulio. Ir prašykime Dievo palaimos mūsų kraštui, kad siektumėm to tikslo, kuris yra tame kelyje mus vienijo. Atmuostas Baltija. Kad padeda mums Viešpats. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Melskimės į tave, Dieve visagalis, Dieve, nuolankiai kreipimės dėl šio paminklo pastatyto Baltijos kelio 25-mečio atminti. Palaimink jį ir mūsų susirinkusius išiminėjimą, kad kiekvienas tavim pasitikėdamas siektų to tikslo, kurį mums įrašė mūsų protėviai, mūsų senoliai, už mūsų tėvynę, kad galėtų joje klestėti dorą ir teisybę, prašome per Kristų mūsų Viešpatį.
Džiaugiuosi, kad mūsų tiek daug šiandieną, bet dar daugiau tikiuosi bus Kazlų Rūdoje. 25 metai prabėgo kaip savaitė diena. Visi apsenom, bet tikiu, kad šitą laisvės troškimo jausmą išsaugosim. Žinau, kodėl dedu į tavo lūpas savo giesmę. Kai tau džiugu, kai tau skaudu, aš prakalbu. Pabūkim dviese, ak Lietuva, tave myliu, tu mano oras, mano duona, kartu ištvert vargus galiu. Upeliai, kloniai, ežerai, gražus tas mūsų kraštas, jo niekas man jau nepakeis, širdy išliks, su gintarais pašvestas. Sesučių raštuos išausta, brolių arimais padabyta, būk visada laisva, o mylima gimtinė. Lietuva, tu man esi gražiausia. Tu man tokia viena, miškelės išsipuošus, manoji Lietuva. Ne vien lieknų berželių, čia draikos kaspinai. Ir šimtametys pušys, tavo šiam žinai. Ir sklinda tavo vardas, pasaulyje plačiai. Iškėlė tavo vardą Kudirka, knygnešiai. Tu man pati gražiausia, su Nemuno krantais. Tu man pati brangiausia, piliakalniai šventais. Kazlų Rūda, plačių lygumų ir derlingų žemių sūduvos kraštas. Būtent su jumis, jūsų artimaisiais, draugais ir pažįstamais prieš ketvirtį amžiaus tvirtai žengėme pirmuosius žingsnius į laisvę. Tai įrodymas, kiek daug gali nuveikti žmonės, turintys bendrą svajonę ir tikslą. Trys mažos Baltijos tautos sukūrė stebuklą. Gyva grandinė atskyrė ir saugojo tai, kas jiems brangiausia – tėvynė. Vagumas į verkiantį dangų. Kyla, kyla, dūmas, dūmas, kyla į verkiantį dangų. Kyla,
Dievui ir, ir Lietuvos žmonėm prieš 25 metus kilo poreikis, noras parodyti, kad nėra virš mūsų priespaudos, mūsų dvasia laisva, kad mes esame laisvi ne tik tai savo vidumi, bet ir savo valstybė. O šiandieną, jau po 25 metų, noriu visiems jums palinkėti, paprašyti, kad Viešpats laimintų jūs, jūsų mintis, jūsų siekius, jūsų norus, išlaikyti atmintyje šį įvykį, perduoti jį kitiem ateinančiom kartom. Kaip mes jos trokštame. Šiandien mes jums atvežėm pačius nuoširdžiausius sveikinimus ir linkėjimus iš gražaus Suvalkijos kampelio, kur gyvuliuoja ne tik lygumos, bet ir košia žali miškai. Mėlyje su šia graži švente, būkim versti laisvės, niekada neabejokim pasirinkimu, perduokim ateities kartoms visą šią gerą žinią, kad Lietuva gyvuos šimtmečius. Ir diena, kai 1989-aisiais visų trijų Baltijos šalių piliečiai kartu pasakė, jog renkasi laisvės ir nepriklausomybės kelią. Lietuvos, Latvijos ir Estijos žmonių rankų grandiniai nusitiesė nuo Vilniaus per Rygą iki Talino. Į taikią laisvės demonstraciją stojo virš 2 milijonų žmonių ir susijungė ir iki 600 kilometrų ilgio grandinę. Taip simboliškai, atskirdami Baltijos valstybės nuo Sovietų Sąjungos ir išreikdami norą būti laisvais. Kristo tu godum pravi.
ši diena iš tikrųjų gražina mus, ypač vyresnės kartos žmonės, ketvirčių amžiaus atgal ir priverčia prisiminti tuos pragyventus metus, tą esminį mūsų tautos, mūsų valstybės lūžį, kada mūsų tauta pasuko demokratijos ir laisvės keliu. Esantiems šioje salėje galbūt visiems ir neužteks, bet norėtume padalinti po trupinėlį tos šventos duonos, kuri mums buvo įteikta. Šitą šventos duonos gabalėlį, bet mus jungia ne tik tai šventą duoną, bet mus jungia gimtoji kalba, mus jungia istorija, mus jungia istorinė atmintis, mus jungia mūsų mylima Lietuvos žemė. Dabar jeigu kalbėti apie Baltijos kelią, tai žinoma, Baltijos kelias pasaulinės reikšmės įvykis, todėl kad žmonijos istorijoje nebuvo tokios skaitlingos taikios manifestacijos, niekur, jokiais laikais, jokiose valstybėse, kad pakiltų milijonai žmonių. Būkime savimi, mylėjai, ne tik tai tada, kada mes liečiame vieni kitų rankas, bet nuolatos. Tai su švente, su Baltijos keliu, man labai gera būti jūsų tarpe, labai dėkingas Mečislovui Daugelai ir Kazlų Rūdos jūdiečiams už pakvietimą. Šiandieną, labiau negu bet kada, po 25 metų nuo Baltijos kelio, jaučiame agresoriaus norą vėlgi padalinti Europą ir skverbtis gilyn į Europos žemyną. Krymas šiai dienai okupuotas. Pietų Abkazija ir Osetija taip pat. Dėl to mums kilo idėja, kodėl gi neapjuosius Gruzijos, Ukrainos, Lenkijos ir Baltijos šalių į vieną vieningą laisvės kelią. Dėl to šią minutę ir šiandieną didžiuosiuose Ukrainos, Gruzijos, Lenkijos miestuose vyksta masinės akcijos susirinkusios minio žmonių, kurie stovi tenais, pamini 25-asis Baltijos kelio metinės ir tuo pačiu jungiasi į laisvės kelią, norėdami dar kartą agresoriui iš rytų pasakyti, kad laisvės kelias yra tas kelias, kurį mes pasirinkome amžinai. Dieną prie Adomo Mickevičiaus paminklo paminėjo 87 metais. Tai žmonių širdyse
pabudęs tikėjimas tokių nepriklausomybė yra gimimo. Lybės Romualdo paštas jau startėjo protokolai, kuriais teisėtai pasidalino Romą. Šiandien visi mes stovėję Baltijos kelyje ir jaunoji karta privalome iš naujo mokytis tuomet mūsų telkusius pamokų. Gerai turime įsisąmonti, kad tikroji laisvė nėra įmanoma be svaraus kiekvieno mūsų indėlių į ją. Baltijos kelio reikšmė Baltijos šalims laisvė neišmatuojama didžiulė. Aš norėčiau pasakyti, kad prieš 5 metus mes šitoj salėje buvom nusprendę, kad miškūkio žmonės nuvažiavo į Baltijos kelią. Jiem pasisekė nuvažiuoti ir mes ieškojome tada vairuotojo, kuris sugebėjo nuvežti miškūkių žmonės į ten. Bet ir šiam 25 mes jo nesuradom, jis kažkur išvykęs į užsienį. Bet sužinojom daugiau, kad Albertas Danevičius buvo šitoje grupėje, jis vadovavo ir buvo šturmaną. Tai mes norėtumėm jį atžymėti tai ir įteikti jam Sąjūdžio 25-mečio atminimo medalį. Ateinančiom kartom įpareigojimą duoti šiandien 25-mečio Baltijos kelių progą. Tai tas įpareigojimas tai yra miesto centre pastatyti šitą paminklą, šeimos paminklą. Ir aš įgaliotas įteikti merui projektą šito paminklo, jis gali biškį keistis, gali biškį kitai būti, bet būtų gerai, kad tai būtų pastatyta. Ne vėliau, kaip Baltijos kelio 50-mečio proga. Visa taryba čia pasirašys Sąjūdžio taryba ir merui įteiksim, dabar dar ne visų parašų surinkau, nes ne visi čia yra. O čia yra tas paminklas. Manau, kad mes dar galim dar kartą susikipti rankom ir garsiai sušūkime. Mes mylime laisvę. Mes mylime laisvę. Mes mylime laisvę. Šaš upė, kur Nemunas teka, tai mūsų tėvynė, graži Lietuva. Ten brolė ir toji, lietuviškai šneka. Ten skamba po kaimus, Birutės daina, kur rausta žemčiūgai, kur rūtos žaliuoja. Kazlų Rūdoje. Štai iškilo dar vienas ženklas, pažymintis mūsų laisvės troškimą, mūsų laisvės kovas, mūsų laisvės idealus. Ant paminklinio akmens užrašyti gražų žodžiai. Lietuvių, latvių ir estų kalba. Aš labai noriu, kad atidengtume šios žodžius. Būk per amžius laisva, o Lietuva, Lietuva, būk per amžius laisva,
čia Vytautas didis garsiai viešpatavo. Tie Žalgirių priešus nuveikęs piktus, čia bočiai už laisvę tiek amžių kariavo. Čia mūsų tėviniai ir buvo, ir bus. O Lietuva, Lietuva, Lietuva tėvinė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus te stiprybę semė. Tegu tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegu dirba tavo naudai ir žmonių gėrybei. Tegu saulė Lietuvos tamsumos prašalina ir šviesa, ir tiesa mūs žingsnius telydi. Tegul skrenda jie, primindami, kad mes Baltijos tautos esame laisvos. Tegul mūsų žmonės būna verti laisvės iškovotos mūsų tėvų, mūsų senelių. O dabar prisiminkime akciją Laisvės kelias, skirtą Ukrainai, Gruzijai, Lenkijai ir visiems, kurie jaučiame tą grėsmę. Susikipkime rankomis ir palaikykime mūsų brolius. Palaikykime juos savo artumu, savo širdies plakimu. Pagalvokime apie tai, kokia brangi laisvė yra mums ir kokia brangi laisvė yra tiems, kurie šiandien dėl jos kovoja. Ir kovoja ne dainomis, o krauju. Žemė Lietuva, Lietuva gyva ir laisva. Šaunuoliai bėgikai. Štai pas mažasis, pas mažiausias dalyvis atneša ugnį. Ugnį, laisvės ugnį, Baltijos kelio ugnį. Štai jisai, tas mūsų, ateitis mūsų, mūsų viltis, kuris savo rankose neša laisvės ugnį. Paklokim visiems bėgikams dalyvavusiems kartu bėgime. Baltijos keliui atminti. Baltijos kelias, baladė. Darbomenė laisvėje, sovietinės imperijos, tremti, mušti ir šaudyti, ir auklyti rimbu. Per tos 50 sukaustytus grandinėmis, užmiršo abejingas pasaulis laisvas mus. Kentėjo tyliai požemios, lyg sugal
sugautoji paukštė, kentėjo, bet nerimo mūsų aistiška dvasia. Iš nerimo, iš polikio, subrendo laisvės pojūtis ir patys atgimimo įžiebėm ugnimės. Kartais iš mažo, bet kruopščiai atlikto darbo gaunasi labai dideli dalykai. Lietuva laisva. Lietuva iškentėjusi tiek visokių dalykų, kurių net ir knygose negalima aprašyti. Ir šitas laisvės kelias, Baltijos kelias, tai ir mums yra džiaugsmo, bet jisai pagimdytas skausmo. Kryžius neiškilo be žmonių, kurie tuo rūpinosi, kurie pastatė. Labai noriu jūs pamatyti šalia savęs ir keletą žodžių. Jūs Baltijos kelio vaikai, ateikite. Vytautai, Algirdai. Mes su Vytu šitame kūrinyje žengėme toliau negu prieš 5 metus. Ir dėl to jaunajai kartai palikome 8 paslaptis. Kai jūs jas visas surasite, ateikite pas mus ir pasakykite. Mes labai džiaugsimės. Aš norėčiau pridurti. Pirmiausia, padėkosiu Dievui, tėčiui, kuris ten danguje stebi ir gerą jo kontaktą, kad aš kuriu. Ir padėkoti dar Gediminui Akmeniniui, kuris labai prisidėjo ten jisai prie Marijampolės. Ir geram partneriui, o Dievas atsiuntė labai gerą partnerį, kurėją. Algirdai, kreipiuosi tave, iš tikrųjų buvo su tavim labai smagu kurt šį kartą. Labiau negu tenai kažkada, tai prieš 5 metus. Jokauju. Nu ir ką, Mečislavai, ir tau, kad tu išjudinai idėją grafiniam pavidale ir šitoj materijoje ąžuolė. Daug Dieve, daugiau darbų tokių. Ačiū, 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 ačiū. Lietuva, brangi šalia, prie Nemuno krantų, žydė pati laisva, rausva gėlė, piliakalnių šventų. Labai ačiū jums visiems, kad atėjote šitą šventę. Organizatoriam tai labai malonu. Ačiū. Sodina.